Sveiki, jūsų dėmesio aktualių laida Lietuva tiesiogiai. Toliau aiškinamės konfliktą ir karą Izraelyje, kokie tikrieji Hamas tikslai, kiek proporcingas yra Izraelio atsakas ir blokada Gazos sektoriuje ir koks Jungtinių Amerikos valstijų vaidmuo sprendžiant pasaulinius konfliktus. Šiandien kalbame su Žygimantu Pavilioniu, Užsienio reikalų komiteto pirmininku, konservatoriumi. Sveiki. Sveiki, taip pat su mumis Šarūnas Liekis, VDU profesorius. Sveiki. Sveiki, labai diena. Ir taip pat Giedrius Surplys, to paties komiteto, kuriam vadovavo Žygimantas Pavilionis, vicepirmininkas Valstiečių Žaliųjų sąjunga. Sveiki. Sveiki visi. Taigi, Žygimantai, gal pirmiausia keliais žodžiais galite jūsų akimis, jūs bendraujate su Europos kolegomis politikais, su Jungtinių Amerikos valstijų, su Izraeliu, na, su daug ko bendraujate. Kaip jūs suprantate, koks pagrindinis šitos atakos Izraelyje tikslas iš Hamas pusės? Esminis. Manau, daug tų tikslų yra, jiems nepatiko tas susitaikymo procesas, kurį Izraelis bandė kurti regione su Saudo Arabija, su kitais. Jie tiesiog suprato, kad jų nebelieka prie stalo, tai vienas ekspertas gražiai pasakė, tiesiog sugavo užnuodyti visą mėsą, puikiai žinodami, kad na, jeigu jau įvyks konfliktas, tai visai kitokie dėmenys gali atsirasti. Antras dalykas – Iranas, kuris, manau, tikrai vaidina vaidmenį per savo satelitus visur aplinkui. Kartu su Rusija ir kitom blogio šim tiesiog testuoja, kaip giliai jie gali užtikrinti dar didesnę savo įtaką, nes tos ašys na, iš tikrųjų formuojasi ir grėsmingai gan formuojasi visam pasaulyje. Kinija taip pat čia žaidžia savo vaidmenį, turi aišku savų interesų aplink save. Tai, ką pasakė Blinkenas savo inauguraciniai toj kalboj, bręsta techno demokratijų ir techno autokratijų dvikova, na, tie kontūrai visur iškėja, visam pasaulyje. Kaip Šarūna, jūs suprantate, 100 000 jau galimai žuvusių iš abiejų pusės, jeigu bendrai skaičiuot ar ne, ten atitinkama skaičiai keičiasi, 100 įkaitų paimtų Hamas kovotojų, kaip jūs suprantate jų tikslą? Na, tikslai visų pirma susijęs su pačios organizacijos tikslais, nes yra vis tiek ir politinė organizacija, jinai, neužmirškime, 2006 metais, paskutiniai rinkimai Palestinos autonomijoje vyko 2006 metais, jie laimėjo rinkimus. Jie laimėjo rinkimus, na, ir tačiau tiek tarptautinės bendruomenės spaudimo dėka, jie atsidūrė ten, kur jie atsidūrė. Jie tą, na, praktiškai evakavosi į Gazos sektorių. Ten jie yra, na, valdanti politinė jėga, na, revizionistinė jėga, kuri vis dėlto nepripažįsta to pačio Izraelio, bet iš kitos pusės patys, na, vykdo politiką, kurie turi didelės dalies palestiniečių palaikymą. Na, visos ten apklausos, aišku, kiek ten tom apklausom galima tikėti, rodo, kad vis tiek tai yra populiariausia jėga tarp palestiniečių, tiek vakarų krante, tiek Gazos sektoriuje. Tai tos palestiniečių gatvės nuotaikos, revizionistinės nuotaikos, kurios, na, vis dėlto tą savo kovą už nepriklausomą Palestiną, jos, tos jėgos, tenais, na, turi tiek tiesioginį tokį politinį palaikymą, tiek ir užsienio jėgų palaikymą. Ir čia jau nelabai svarbu, tarsi, čia jau, kada tokia situacija, jie jiems bet kurią pagalbą iš bet kur ir kas jiems beduotų. Ar tai Rusija, ar Iranas, ar Saudo Arabija, bet praktiškai visos jėgos. Bet ir Europos Sąjunga yra viena tarp tų, kuri padeda Palestinai, ar ne? Tai vienas iš donorų, maždaug į metus, tenais apie 600-500, čia priklauso nuo metų, aišku, bet apie 600, kalbame apie 600-700 milijonų eurų paramos. Ir nereikia užmiršti, kad vis dėlto Palestinos autonomija ir visos institucijos yra pakankamai daug stipriai korumpuotos. Tai tokiai situacijai įžiebti konfliktą irgi labai paprasta, nes čia klausimas, kas su tuo lagaminu pilnu euro ar dolerio atvažiavo ir pasiūlė, sakykime, vadovybei. Čia tokios teorijos irgi nėra atmestinos. Ir tuo labiau turint omeny tas praktikas ir korupcijos lygį Palestinos autonominėse teritorijose ir ypatingai, kada mes kalbame apie Fatahą ar apie Hamazą, tai konfliktas sukelt nėra sudėtinga. Giedriau, kaip jūs matote iš opozicijos suolo žiūrint, koks esminis tikslas šitos atakos?
Ačiū Rimvydai už žodį. Iš tikrųjų, čia manau, tas opozicijos ne vietoje yra, nes visiškai vieningai čia nėra klausimų Lietuvoje apie opozicijos ar valdančiųjų poziciją šiuo klausimu. Tai iš tikrųjų, mano galva, mes išgyvenam tą neteisingų pasirinkimų ir įkaitusio pasaulio, kuris prarado tvarką metą. Iš pradžių Putino neteisingas pasirinkimas, apsiskaičiavimas pulti Ukrainą, paskui Kalnų Karabachas, dabar čia. Tai signalizuoja, kad pasaulio tvarka yra susverdėjusi turbūt. Jungtinės Amerikos valstijos nebeturi to monopolio galios, ten irgi nėra sutarimo, sakykime, šalis susiskaldžiusi. Jungtinės tautos turbūt, galima sakyti, kad gyvybė palaikoma tik tai aparatais, ten realiai jokio jungtinių to pradinio taikos palaikymo jungtinių tautų misijoje nesimato, nes saugumo taryboje sėdi šalis agresorės. Ir čia Hamas turbūt turėjo savo tikslų, susikaupė ginklus, pasiruošė tas karinės operacijas, kurios matom, kad buvo paruoštos gerai ir tie šimtai įkaitų, kurie įsiboginti į Gazos ruožą, moteris, vaikai, kariai, rodo, kad turbūt buvo pasiruošimas. Bet dabar, akivaizdu, kad numatyti reikėjo, kad Izraelis dabar, buldozeriu turbūt važiuos per Gazos ruožą, nesirinkdamas ir tiesiog turės Hamasą nušluot nuo žemės paviršius. Iranas lyg ir demonstruoja, kad viską žinojo ir palaiko. Ir va čia yra esminis klausimas, kur link jisai dabar, kiek ryštingas jisai bus palaikyti, sakykime taip, tą Hamaso tokį keistą, neapskaičiuotą arba neteisingai apskaičiuotą sprendimą. Gyventojai, kaip matėme, gatvėse irgi bent jau dalis yra, kurie palaiko, tai aš vis dėlto manyčiau, kad čia yra didelių geopolitinių žaidimų dalis ir tai, kad Abbasas, čia kiek girdėjau, skrenda artimiausių metų į Rusiją, turbūt irgi užduoda tam tikrų mąstymų. Dar Giedriu pasiūrėšim, be abejo, jo, taip. Toks, iš esmės, sakau, susviravęs pasaulis ir neteisingų pasirinkimų metas, aš būtent taip sakyčiau. Dėl Amerikos vaidmens, Žygimantai, kažkaip Amerika iki šiol sugebėdavo konfliktus lokalizuot, valdyt, įtakot esmingai, ar ne? Dabar toks įspūdis, kad silpnėja Amerikos vaidmuo. Ar čia tik įspūdis? Aš manau, čia ne tik Amerikos, aš sakyčiau, bendrai pasaulio tvarkos. Bendrai laisvo pasaulio, kuris kurį laiką po Berlyno sienos griuvimo manė, kad viskas čia tvarkoji ir tas paramas į kairę ir į dešinę dalino. Net be jokio, sakyčiau, tokio demokratinio atrankos kriterijaus. Juk kai mes įstojame Europos Sąjungą, staigiai pamatėme, kad milijonais finansuojamas Lukašenkos režimas. Taip, ir Palestina milijonus gaudavo ir net rytoj vyks užsienio reikalų ministrų susitikimas, kur kaip lygus su lygiu kviečiamas Izraelio ministras ir Palestinos užsienio reikalų ministras, o Abbasas iki šiol net žodžių nepasmerkė to, kas įvyko. Na, bent žodį galime ištart, kad jūs nepritarėt civilių žmonių žudimui. O jeigu ne, tai kokio velnio, atsiprašau, mes jūs remiam. Kaip jūs, Šarūnai, matot šitą klausimą, kurį aš uždaviau Žygimantui? Tvarka keičiasi, tvarka tikrai ir čia gal apie, net ne apie susviravimą kalba, bet apie tai, kad mes traukiamės nuo globalizacijos. 2018 metais visi užmiršta Trumpo sankcijos tai pačiai Kinijai, tarifai Europos Sąjungai buvo pradėjo realiai, buvo stimulas, pradėjo procesus, kurie reiškia deglobalizaciją. Kitaip sakant, visi pradeda žiūrėti savo nacionalinį interesą, traukiasi į savo nacionalinę sienas, į teritorinės valstybės. Ir tas procesas dabar vyksta, ką mes matome. Kiekvienas žiūri tada ir tokiame kontekste ir tas pačias Orbanas, ir ta pati Lenkija, ir tos pačios Amerikos valstijos, ir Kinijos veiksmai, ir Iranas, Azerbaidžanas, neužmirškime irgi. Ir jeigu mes čia kalbam, ir tas dalinimas, aišku, čia mes labai populiariai dažnai mėgstame šnekėti apie tas demokratijas versus autokratijas, bet Karabacho pavyzdys puikus, ne? Tai kad Karabachas turėjo demokratiškai renkamą valdžią, nežiūrint to, kad jinai buvo nepripažinta. Bet jinai buvo rinkimai buvo,
daugia partinė sistema egzistavo. Ne, GRU kurta valdžia. Ne, tai bet demokratija. Nu kaip, demokratija, tai žinot. Ar Olyjevas, tai kieno skirta? Olyjevas kaip skirtas. Paėmimo irgi buvo demokratija, kuri pasiprašė. Taip, bet Olyjevas kieno skirtas buvo tada? Ne, na, aš nekalbu apie Azerbaidžiano demokratiją, bet atsiprašau, ten buvo atkurtas teritorinis vientisumas, kuri dar viena Donbasą buvo sukūrusi Rusija. Tai, nu, tai kitos valstybės tai atkūrinėja savo vientisumą. Na, ir Kinija atkūrinėja savo teritorinį vientisumą Taivano atžvilgiu. Tai jeigu mes čia apie teoriją pradedam šnekėti, tai matom, kad visur yra pilna prieštaravimų mūsų nuostatose. Čia irgi per toli nueita. Aš manau, yra didžiulė takoskyra tarp demokratijų ir autokratijų, kuri dabar gilėja. Jinai dabar formuojasi, bet jinai dar nėra susiformavusi. Tai, ką NATO padarė Vilniuje, pasikvietusi visą Indo-Pacific regioną, pirmą kartą tokiu aukštų lygių, svarstymai apie globalią NATO, šalia bejėgiškumo jungtinių tautų, kur komunistinė Kinija ir Rusija yra tiesiog uzurpavusi tarptautinę tvarką ir rodo vis didesnius dantis ir ryštą sugriauti. Tas skirtumas, Šarūnai, akivaizdus, ar ne? Ar jūs čia kitaip kažkaip matote? Ne, nu matot uzurpavimas. Na, kas tos komunistų kiniečius pasikvietė į saugumo tarybą? Na, tai pradėkime žiūrėti faktams į akis. Ir kas, na, išmetė iš to tą patį Kinijos Respubliką ar Taivaną? Nu, mes jau čia einam per daug toli, nes... Ne, tai, bet tai ir įrodo. Tuo laiku kinų komunistai buvo sąjungininkai Jungtinėms Amerikos valstijoms. Tų chartijoje nėra žodžio demokratija, nes tada vienas iš žudikiškų režimų, jam buvo paspausta ranka, Jaltui mes visi parduoti ir jam suteiktas, faktiškai 5 valstybės perėmė taikos darimai savo rankas ir jums svarbu tik tai taika tarp jų. Tai nėra teisinga ir aš manau būtina jas išoperuoti saugumo tarybos, jeigu mes iš tikrųjų norime ginti tvarką. Žiūrėkite, labai paprasta analogija. Antrasis pasaulinis karas. Fašistinės Vokietijos sąjungininkas, kas yra? Demokratinė Suomija. Demokratinių Jungtinių Amerikos valstijų sąjungininkė, kas yra Sovietų sąjunga, kuri demokratija, ne demokratija. Ne tais principais dėliojasi alijansai ir ne tais principais verda politikos politika. Dėliojosi ir tai ir mums kainavo gyvybės ir teritorijas. Ir jeigu mes norime išlikti šitam pasaulyje, tai mums tie principai turi labai būti svarbus. Mes turėtume strateginę refleksiją. Mes turėtume turėti strateginę refleksiją apskritai, kur mes esame, ką mes darom ir gilesnių pamatymų. Manau, čia... juos turime, jeigu mes darome tam tikrus. Labai trumpas staptelėjimas, tuoj grįšime į studiją, jei galite likite su mūsų kanalu. Tęsim aktualių laidą. Aktualiai ir karštai studijoje bandome suprasti, kokie tikrieji Hamas tikslai. Taip pat diskusija be abejo šiek tiek yra platesnė. Jungtinių Amerikos valstijų vaidmuo kaip pasaulio tvarkos sergėtojų, kiek jisai vis dar stiprus. Kalbame su Šarūnu Liekiu, Vytauto didžiojo universiteto profesorium bei Žygimantu Pavilioniu užsienio reikalų komiteto nariu, pirmininku ir Giedrium Surpliu, to paties komiteto vicepirmininku. Giedriau, jūs norėjote įsiterpti šitą karštą diskusiją, kuri buvo prieš reklamą. Kas praleido, galite atsisukti arba matyti LRytas.lt portale. Keliais sakiniais, būkit geras, neilgai, nes norisi perėti prie kitos temos. Tai iš tiesų norėjau pasakyti, kad, na, aišku, dėl žanro nesiginčiama, bet mes nukrypam nuo temos, bet iš principo nereikia eiti per toli teorijas dėl to, ar čia yra demokratijų ar Armagedonas prieš autoritarinius režimus. Mes pažiūrėkime, kad tas įkaitusių konfliktų sprendimo būdas per jėgą, jisai dabar tikrai jau antrus metus ritasi ir prasidėjo Ukrainoje, aišku, prieš tai buvo irgi, bet koncentruokime į pastaruosius 2 metus, prasidėjo Ukrainoje, tada mes turėjom, na, Kalnų Karabachą, dabar vidurio rytai, turim Afrikoje visą juostą, pažiūrėkite, kaip ritasi, ir čia nebūtinai yra skirtis tarp demokratijų ir nedemokratijų, bet pats konfliktų sprendimo būdas tikrai yra įkaitęs daliniai arba konfliktuojančios pusės imasi ginklų ir štai tuo, man atrodo, reikėtų susirūpinti labiausiai. Ir nesvarbu, kad Jungtinės Tautos bankrutavo ar kaip jau sakiau, na, miega letargo miegu, bet aš manau, kad čia tiek demokratijos, tiek ir ne visai demokratijos, o tokių turime, na, ir tarp vakarų sąjungininkų, turėtų imti, pradėti rimčiau žiūrėti ir tartis, kaip sugražinti pasaulio tvarką, kad, na, tas iš tikrųjų konfliktų
sniego gniuštė, jinai nebesiristų toliau. Ir kaip sugražinti pasaulio tvarką, matau, Žygimantas Pavilionis turi nori žodžio, bet pirmiausia Šarūnui klausimas, kaip sugražinti pasaulio tvarką? Na, ta tvarka, kuri buvo anksčiau, jos nesugražinsi. Dabar matyt, procesai tęsis apie 10-20 metų prognozuojamai. Ir po to mes turėsim naują pasaulio tvarką. Ir čia, na, dėlionių, ko gero. Nes, tai tiek metų tęsis karai? Sistemos kaita, jinai nėra vieną dieną, jinai nėra per vienus metus, net ir kaip karai. Ta pati Ukraina, Rusija puikiai parodo, kad tie karai na, jau antri metai, kai kas prognozuoja ir 27 metais tik tai pabaiga. Tai čia tai vadinamas... Na, lietai eskaluojamas konfliktas, kuris gali plėstis į visas pusės. Na, Karabacho pavyzdys, dabartiniai įvykiai Izraelyje. Izraelyje čia dar tik tai pradžia visų procesų. Kaip jūs žygimantai matot? Čia, jeigu mes nieko nedarysim, taip, bet jeigu mes kažką darysim ir ginsim tą laisvę ir demokratiją, konkretus pavyzdys Ukraina. Vilniaus viršūnių susitikimo vyko mūšis dėl jų narystės. Taip, jis bus pratęstas Vašingtone už 9 mėnesių. Ir aš galiu sutikti, iš tikrųjų, jeigu mes nieko nedarysim, šitoje teritorijoje gali taip ilgai tęstis karas, kad jis palies ir mus. Bet jeigu mes vis dėlto kažką padarysime ir atidarysime tą šviesą tunelio gale Ukrainai, tai šitoj bent jau teritorijoje ir ne tik čia Moldova, Baltarusija, Kaukazas, net su pasiekmėm Rusija ir Centrinė Azija įvyks pokytis. Bet jeigu mes nieko nedarysim ir pataikausim autokratiniam režimam, taip, karas tik prasideda. Prašau. Matot, dabar klausimas, ką ta Lietuva gali daryti. Kol kas mūsų visi gebėjimai, kaip čia vienas kolega labai gerai paminėjo, sako, tik į tvenkinį raudonų dažų pripilti. Tai kol mes neįgaunam patys galios, kol mes, kai valstybė neturime pakankamų pajėgumų tiek karinių, tiek organizacinių, tiek visuomeninių, ir kad organizacinių tų pačių pajėgumų stokoja, mes matom net ir šitų įvykių laikotarpio, tai... gali mums labai blogai būti, bet todėl reikia stiprinti valstybę ir daugiau valstybės turėti. Tai čia vienas dalykas ir ne privatus sektorius, kaip mėgstu dažnai sakyti, bet valstybė atsvers visas tas problemas. Supriešinimas Lietuvos ir Lietuvos yra juokingas. Ji mėgsta faraitai arba kažkur toli esantys ne, nereikia, kairėje. Nereikia apsivardžiuoti, gal gerbiamas Seimo nariai, nes jis labai mėgsta tai daryti, nes aš dar nepradėjau apsivardžiuoti. Nariai, mes esame, sėdim prie to paties stalo su tokiais pat žmonėm, kurie kažkaip kitaip galvoja, bet būtent mes įtakojame atsiverimą tų organizacijų šiais metais už kelių. Tiesą pasakius, savaičių komisija turėtų rekomenduoti pradėti derybas dėl narystės su Ukraina ir Moldova, priimsim sprendimus gruodį, be mūsų sutelktos koalicijos to tikrai, na, manau, kad nebūtų taip greitai ir taip lengvai. Ir mes padėjome Ukrainos narystės klausimą Vilniuje ant stalo. Jis buvo toli po stalų 15 metų. Pabėgom nuo temos, tai, tiesiog nereikia supriešinti, nes ta labai mėgsta supriešinti. Ta lietuviška vėliava labai mėgsta supriešinti su Europos Sąjungos. Norit repliką dar, ar tęsim temą? Bet taip nėra. Ne, nu, aš tiesiog noriu pasakyti, kad lankas nereikia nukrypti. Šiuo atveju mūsų tema yra visai kita. Gebėjimų atremti tas problemas, su kuriomis mes susidurėm, yra labai daug ir mes jas matome, kad jos tikrai yra labai rimtos. Visi prognozavo ten pergalę prieš per mėnesį, per du, per tris, ne, kad Putinas numirš po savaitės, prisimenat visų laidų toną iki šiol ir jūs pats ką šnekėjote. Tai dabar antrų metų pabaiga, na ir kada kalbame apie strateginę pergalę, apie politinę pergalę, iki tos strateginės ir politinės pergalės yra labai labai ir toli. Ir pastangos yra nepakankamos. Taip, Giedriau, jums šiek tiek sunkiau įsiterpti, prašau. Tai vėlgi, apie ką mes kalbam? Ar mes kalbam apie šiuo metu žūstančius žmonės ir dar šimtus esančius nuvežtus į Gazą, ar mes vėl grįžtam prie savo regiono? Man atrodo, ta diskusija kaip tik ir parodo, kad mes nelabai turim ką pasakyti, bet iš principo aš dar kartą norėčiau uždėti akcentus, kad mano supratimu, ne dabar politologiškai reikia aiškintis, čia vyksta demokratijų ar nedemokratijų kova, ar kas čia vyksta, bet tiesiog užtikrinti sugrįžimą prie taikių konfliktų sprendimų. Ir tam vėlgi nebūtina dabar aiškintis, ar tu labiau demokratas, ar aš labiau demokratas, o būtina tiesiog imtis bendrų pastangų, kad tokie agresoriai kaip Iranas, kaip Rusija, kaip teroristinės organizacijos Hamas būtų kuo greičiau sustabdyti. Antras dalykas yra pasirūpinti humanitariniais dalykais ir toje pačioje Gazoje, bet čia sutinku su Žygiu, kad reikia atskirti, na,
žmonės, kurie palaiko Hamas, žmonės, kurie slepia Hamas, žmonės, kurie dieną yra civiliai, o naktį važiuoja ir prievartauja. Tai tuos dalykus reikia labai aiškiai atskirti. Na ir vėlgi žiūrėti regioniškai, iš tikrųjų vidurio rytai ir aš pats su tuo susidūriau, viešėdamas vizite Jordanijoje ir Egipte prieš gerus pusę metų, jie jaučiasi užmiršti, jaučiasi, kad jų regionui skiriama mažiau dėmesio dėl karo Ukrainoje, tai vėlgi tuos dalykus reikia išgirsti, reikia atliepti ir tuo būdu bandyti sugražinti, na, pasaulį į kažkokį tai labiau prognozuojamą būdį. Visai apibendrinant, Žygimantai, mūsų regionas, ar ne, ir dar vienas karas pasaulyje. Matot, va čia mažiau CNN ir viena mergaitė, kurios sesuo gal ir žuvo ten toj diskotekoj, pasakė, visi mes turim vieną dangų, po vienom dangum gyvenam. Ir jeigu mes šiandien taip lengva ranka toleruojam autokratinius režimus, kaip ponas Liekis gan ilgai toleruoja komunistinės Kinijos režimą, tik ką pasakė, kad vos nepateisinamas yra Taivano atsiėmimas, priminčiau, 23 milijonai laisvų žmonių, kurie kausis už kiekvieną centimetrą, kai tie komunistai bandys įžengti į žemę. Tai jeigu mes toleruojam autokratinius režimus, anksčiau ir vėliau tai įvyksta. Tai arba mes ginamės, aš čia sutinku su Šarūnu, iki dantų apsiginkluojam ir kartu turime tokią strategiją, kad neleidžiam tokiems komunistams ar teroristams užimti mūsų teritorijų, ar po to tiesiog nekalbėkime, nekomentuokime po to, kai viskas įvyksta. Na, žinote, čia tos diskusijos apie ir išsvaidymais, kaltinimais, na, tai labai paplitė Lietuvoje, Lietuvos Respublikos Seime ir gerbiamas Seimo narys garsėja šituo. Tai, bet aš šitam kontekstą norėčiau pabrėžti tai, kad Lietuva visų pirma turi žiūrėti ir įstatymo raidės, turi žiūrėti savo dvišalių įsipareigojimų, savo sutarčių dėl diplomatinių santykių užmezgimo, turi kreipti dėmesį ir į jungtinių tautų chartiją, apie ką jie dažnai labai užmiršta, mes patys labai apie tai užmirštame. Ir suprasti, kad legitimumas ir teisė nėra atskirti. Mes labai dažnai mėgstame delegitimizuoti, nežiūrėdami į teisinę pusę ir patys griauname šitą sistemą. Ir gerbiamas Seimo narys aktyviai prie to prisideda. No, čia mes išgirdome legitimizaciją net ir komunistinės Kinijos veiksmų ir Rusijos vietavimo, nes matot, čia matai, viskas yra teisės rėmose, bet ne viskas yra taip paprasta. Jungtinių tautų saugumo tarybą reikia keisti, mes ją bandom keisti 30 metų, bet būtent tos valstybės blokuoja bet kokius pokyčius, nes nenori demokratijos ginti, nes nori jas sužlugdyti. Deja, antrą pasaulinį karą laimėjo tos valstybės, kurios laimėjo ir jos yra saugumo taryboje. Bet tai nėra pateisinama Lietuvos ir kitų šalių okupacija, ačiū, jeigu taip laimėjom. Mes mokam laimėti ir kitaip. Dėkui, Žygimantas Pavilionis, Šarūnas Liekis ir Giedrius Surplys buvo mūsų studijoje. Tikėkimės, kad dar bus progų tęsti šitą diskusiją, jinai pakankamai plati. Dėkui už dėmesį, ką praleidote, LRytas.lt portale, LRytas.tv.lt. Iki kitų susitikimų.